Бегает ёлку нахуй, или ты бегал, мамбо. Lėkti, nuištrinktas savo alijas, krasai, nu akivaizdžiai matot jau. Aš tiesiog uždėsiu ir nieko nesakęs tą baną, krasai, sakau. Tai gerai, gerai, aš netikinčiai į komandom, krasai, žinai, bet nu naktų, to reikia. Užduotė, kaip čia matės, visi. Durniau tu. Ilga. O ką tu man pasakyti, kad aš kai ašu baną įpysi? Ką man pasakyti tada? Nu gerai, davai tada. Ja, rimtai jau užpysėsiu. Porą savaitę. Nu davai, davai. Nu aš tiesiog nuėsiu ir ištrinsiu tą dėmą, kad aš tą. Ir ką dabar aš... Parašysi, aš tiesiog parašysi pasipiskį šiknąją komentarą ir viskas. Kut, o kodėl tu toks blogas? Čia kurva atsisukė, šaudu. Slys nak. Sukė, sako, tai nugarą šaudės, ne kad kulkos nesimės. Ne, kad kurva tiesiai į mane žiūrėdamas. Aš jau irgi išnindau, žinok, tave jau mačiau. Tava pabėgau. Karnakai, į langą. Blamba, šyra, kiek tu čia šešis kartas meriai išėlės gal. Yra, karočiai, prie ilgo dūrų. Pam. Net laiką blogai ro. Eik tu, na, 8-4 šovų, man atrodo. 8-4 šovų vienam B. Yra.